Sveiki, laida Lietuvos mokyklos šiandien sveikinasi su jumis iš Tauragės. Esu šalia šio miesto simbolio Tauro. Šiandien kviečiu keliauti į Martyno Mažvydo progimnaziją, kuri buvo įkurta tarpukariu, ne kartą turėjo keisti savo vietą ir 1954 metais veikia būtent šioje Tauragės miesto pilyje. Išties fantastiškoje mokykloje. Aš tiesiog esu sužavėta, norisi apžiūrinėti kiekvieną kampą, aikčioti ir norisi pasakoti visiems, kokia nuostabi mokykla yra Tauragėje. Martyno Mažvydo progimnazija. Papasakokit, prašau, kaip kilo šitas pavadinimas? Per savo jau daugiau kaip 100 metų istoriją mokykla turėjo įvairių pavadinimų. Tai buvo įkurta kaip Tauragės gimnazija, vadinosi aukštesniąja komercijos mokykla, valstybinė gimnazija. Vėliau ilgus dešimtmečius buvo vadinama pirmąja vidurinė mokykla, todėl kad tai buvo pirmoji mokykla Tauragėje. Na, o atkūrus nepriklausomybę, mokyklos bendruomenės iniciatyva mokyklai buvo suteiktas Martyno Mažvydo vardas. Ir mes esam tokioje vietoje, kur šalia yra Evangelikų liuteronų bažnyčia, kuri turi Martyno Mažvydo vardą, gatvė pavadinta Martyno Mažvydo vardu. Na ir turbūt labai jau taip simboliška, kad mokykla, kuri pirmoji Tauragėje, turi vardą žmogaus, kuris parašė pirmąją lietuvišką knygą, tai yra Martynas Mažvydas. Ir geografiškai mes esame pasienyje to regiono ir visai netoli tos vietos, tai iš tiesų labai daug aplinkybių, kurios va taip gražiai susišaukia. Kuo jūsų mokykla yra, na sakykime, ypatinga, kitokia negu kitos mokyklos? Ką galima čia rasti tokio, kas galbūt būtų netikėta ir nustebintų? Tai turbūt kiekviena mokykla kuria savo istoriją, turi savo veidą. Na, jeigu kalbėt apie mūsų mokyklą, tai pastaruoju metu išskirtinį dėmesį skiriam skaitmeniniam ugdymui, informaciniam technologijom ir nuo pirmos klasės mokiniai mokomi programavimo, mokomi robotikos. Tikriausiai išsiskiriam tuo, kad didelį dėmesį skiriam tvarios energijos, žalios energijos idėjom ir tų idėjų įprasminimui. Tai esame mokykla, kuri turi saulės elektrinę ir pilnai apsirūpina elektra. Esame renovuoti ir atsakingai naudojame šilumą, energiją. Negalim atsilikti nuo laikmečio ir turbūt idealiu atveju mokykla truputėlį net ir prieki turėtų būti visų dalykų, nes mes ruošiam žmonės, kurie gyvens ateityje. Tai Apsidairius akivaizdu, kad esame informacinių technologijų klasėje. Tiesa, žinau, kad jūsų mokykla kažkada labai garsėjo matematikais, o kaip dabar yra toje matematikų mokykloje? Matematikos tikrai nepametėm ir kaskart, kuomet vyksta matematikos konkursai ar olimpiados, tai mūsų mokiniai visada būna tarp prizininkų. O dabar taip, iš tiesų mes esame informacinių technologijų kabinete. Ir turbūt, dabar šiais laikais matematikos, kaip ir kitų dalykų mokymasis, labai glaudžiai susijęs yra su informaciniam technologijom. Tai čia vyksta ir informacinių technologijų pamokos, taip pat atskira erdvė yra, kur vyksta robotikos užsiėmimai. Čia dabar esame prie robotikos stalo. Tai vaikai, ar čia yra būrelis, ar jie turi tokią kaip pamoką robotikos?
nuo 1 klasės mokiniai gali mokytis robotikos, 2 klasėje pradeda mokytis programavimo pradmenų, tai informaciniam technologijom nuo 1 iki 4 klasės kiekviena klasė turi po 1 pamoką skirtą tam ir būtent čia pažintis yra su programavimu, su robotika ir jau turbūt 6 metus šią praktiką turim. Šitas kambarys, ką jisai daro? Daugiausiai jisai skirtas daugiau specialiųjų poreikių vaikams ir veikti jų emocijas, veikti jų pažintinę veiklą per pojūčius, sakykime, regos, klausos, uoslės, skonio, lytėjimo, tai kitaip dar kinestetiniai vadinami ir per judesį ir taip toliau. Tai gali vaiką ir raminti, ir kaip tik galbūt subudrinti labiau jį ir motyvuoti ir tiesiog atpalaiduoti, galbūt kaip tarkim hiperaktyviem vaikams šiek tiek padėti ir nusiraminti ar pradžiai galbūt kaip tik išsijudinti, nes mes turim keletą tokių prietaisų, kurie leidžia jiems šiek tiek iškrauti savo energiją, netgi taip. Hiperaktyvus vaikas ir jisai gali pradėti sparti iš kelienų, su galva, iš kojos, sakykime, ar su užpakaliu. Tai va. O čia kas yra? Čia irgi skirta yra vaikų, sakykime, tokie lytos pojūčiam. Vaikams patinka liesti, patinka, sakykime, užsidėti ant savo kūno ir galima irgi naudoti, taikyti pinimui, skaičiavimui. Tai irgi savotiška meditacija vaikam. Galim jausti, kad yra šiokia tokia vibracija, o jeigu priglausim ausį, ar ne? Girdėsim tam tikrą ūžimą tokį. Bet kaip tikrai kaip akvariumo garsas. Kaip akvariumo garsas. Tai ką mes čia išpildom tokioj situacijai dabar, ne, tokioj būsenoj, tai ir vaizdas, ir garsas, ir lytėjimas. Ir kadangi sporto aikštyno rekonstrukcijos darbai baigėsi visai neseniai, tai spalio 28 dieną planuojam aikštyno atidarymo šventę ir turim olimpinio čempiono, pasaulio čempiono Virgilijaus Aleknos pažadą pirmą diską sviesti būtent iš disko metimo sektoriaus. Kaip susitarsite su priešais gyvenančio namo gyventojais, jeigu kuriam nors į sieną įlėks? Tai prašysim, kad labai smarkiai gal neužsimotų. Vedame užsiėmimus tiek moksleiviam, tiek šauliukam. Čia pasikviečiam ir miestiečius, ypač šiuo metu, kai buvo tas sujudimas dėl karo, tikrai labai daug žmonių kvietėm, taikėmės į įvairias įmones, kad jos atvestų, sudarytų kolektyvų, supažindintumėm su ginklais, primintumėm kai kam, nes anksčiaugi būdavo ir tos pamokos, kur mokindavos ginklai išardyti, sudėti, šaudyti. Tai iš tikrųjų šita mokykla skatina visą tauragiškių budrumą. Tai čia yra tikri Lietuvos kariuomenės ginklai, tiesiog yra perdaryti į pneumatiką. Tai tas yra reikalinga tam, kad karys susiformuotų iš karto teisingus ginklo valdymo įgūdžius. Visos knopkytės jų yra nedaug, bet pats laikymas, pats taikymas, paėmimas ginklo yra labai labai svarbu. Yra svarbiau net kaip tu valdai ginklą, negu kaip tu šaudai ar taikais. Tai pavyzdžiui, tokį ginklą paimti, tikriausiai pirmą kartą imant, galite pabandyti paimti jo. Tikriausiai jaučiatės nesunkiai ir sakykime, ginklo vamzdis įvairiomis kryptimis sukasi, ko negalima daryti. Reikia tvirtai laikyti. Reikia įgyti įgūdį, sakykime, jeigu mes, pavyzdžiui, paimam ginklą kažkaip, žiūrim kaip, karys turi vos neužmerktom akim, jisai žino, kur imti, kaip dėti, kaip įstatyti, kaip laikyti. Visą laiką vamzdis yra tiesiai arba taip. Čia jau priklauso nuo to, kaip jie yra susitarę. Bet visa ta dalis yra labai labai svarbi. Tai dabar matau, kad jūs turi žiūrėti per šitą skylutę, per šitą, kartu suvesti ant antro taikinio. Okay. Gerai, ir pažiūrim. Galiu šaut? Dabar su nykščiu pajauskit, kaip čia.
Vieną kartą. Nepasiekė, Į apačią, mano trumpi pasiekėt, pirštukai. pasiekėt, viskas gerai. Gerai, ir dabar. O Dieve, dabar išsigasiu labai. Gerai, va, 9. O, super. Neblogai.